Kamilė Nemikšytė, pirmo kurso Europos studijų magistro studentė. Kuo yra naudingos Europos studijos, tai mano manimu dėl to, kad jos yra labai įvairiapusiškos, kadangi apima daug Europos ir Europos Sąjungos sričių, tai ir Europos ekonomika, teisė, viešoji politika, institucijos ir jų valdymas ir daugelis kitų. Labiausiai patikęs kursas yra Ramūno Vilpišausko dėstomas apie Europos integracijos politinę ekonomiją, kuris tikrai nagrinėja labai daug svarbių politinių sprendimų priimtų Europos Sąjungos kontekste per kelis dešimtmečius ir padeda susidaryti tokį platesnį ir gilesnį vaizdą ir suprasti kontekstą tų priimamų sprendimų. Norėčiau taip pat paraginti studijas kitur baigusius studentus nebijoti stoti į TSPMI magistro programas ir ypač Europos studijas, kadangi nors pati esu baigus bakalauro studijas TSPMI, tačiau turiu puikų pavyzdį, nes nemaža dalis mano grupiokų yra baigę studijas kitur, tačiau tai jiem netrukdo sėkmingai studijuoti, įsilieti instituto bendruomenę ir jų kitur gytos žinios tiesiog papildo jų žinių bagažą ir padeda. Apskritai institute vyrauja labai draugiška atmosfera, o Europos studijas dėstantys dėstytojai iš tikrųjų yra ne tik savo sričių profesionalai, bet yra visada pasiruošę padėti studentam ir ne paskaitų metu. Ir kas yra svarbiausia, tai kad jie į studentus žiūri kaip į kolegas ir laukia iš jų konstruktyvių diskusijų ir kritinio mąstymo.